Vardant Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, prisėskite. Aną sekmadienį skaitėme apie tai, kaip Jėzus Gadariečių krašte, pagonių krašte padarė stebuklą demonų išvarymą. Ir šiandienos Evangelija pasakoja toliau, čia Luko ta pati Evangelija, sekančios eilutės pasakoja apie tai, kaip Jėzus sugrįžo į Galilėjos krantą, iš kurio išvyko į tą Gadariečių kraštą ir ten jį pasitinka didelė minė. Ir toje minioje, viena vertus iš pradžių prieina sinagogos vyresnysis, tai toksai pamaldus žydas, kuris atsakingas už sinagogos tvarkymą ir tvarką. Jis nepaisant to, kad galbūt ir netiki pilnai Jėzumi taip, kaip tiki krikščionis, bet prispaustas tos nelaimės griebėsi tokios vilties ir prieina prie jo ir paprašo, kad Jėzus padėtų jo sergančiai, mirštančiai 12-metį dukrelį. Ir lygiai taip pat kraujoplūdžiu serganti moteris. Ji taip pat prislėgta nelaimės ir bando bent jau prisiliesti prie Jėzaus, kad gautų tą stebuklą. Ir taip iš tiesų skirtingi žmonės skirtingomis aplinkybėmis ateina pas Jėzų. Kiekvienas turi savo kelią, kurią jis eina pas Dievą. Vieniem tai galbūt yra džiaugsmo, gal net ir nuostabos atradimo kelias. Kiti prislėgti nelaimės rėžiasi į Dievą. Treti galbūt iš pradžių ateina pasižiūrėti, pamatyti, kaip galbūt daug kas toje minėje stebuklų, išgirsti mokymo. Bet svarbiausia, kad tas pirmasis impulsas atvedęs pas Jėzų išauktų į gyvą tikėjimą. Ir štai apaštalas Petras atkreipė dėmesį, kad minia Jėzų spaudžia. Prie Jėzaus liečiasi daug žmonių. Ir stebuklas įvyksta ne visiems iš jų. Stebuklas įvyksta kraujoplūdžiu sergančiai moteriai. O kodėl taip yra? Kodėl prie Jėzaus gali liestis daug žmonių, bet tik vienam tas stebuklas įvyksta? Ir aš dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad maldose prieš komuniją, kurią skaitame visi ruošdami komunijai, taip pat kraujoplūdžiu serganti moteris yra vienas iš pavyzdžių, kaip mes turime ruoštis komunijai. Prašome, kad Jėzus mus priimtų, kaip kraujoplūdžiu sergančią moterį priimė. Tai štai irgi galime taip iš karto atkreipdėmėsi, kad mes irgi einame prie Jėzaus, mes einame dalyvauti sakramentuose, mes prie jo liečiamės, bet ir vėl atrodytų visi turi prieigą, minę liečiasi, bet ne visiems vienodai įvyksta tas viduje stebuklas, taip kaip įvyko kraujoplūdžiu sergančiai moteriai. Ir turbūt galima prisiminti irgi nesinai girdėtus sekmadienį žodžius apie tai, kad kas turi ausis, tiek klausa, atrodo, tu visi turi ausis, bet ne visi girdi. Ir visi, kurie ten minėjo stovi liečiasi prie Jėzaus, bet ne visi prisiliečia širdimi. Ir štai Jėzus ir paaiškino savo šitis dviem stebuklais, kame yra ta esmė, kad kraujoplūdžiu serganti moteris, ji turi atsidavimą ir tikėjimą Jėzumi. Ji visa širdimi nori prisiliesti prie Jėzaus, ji nori visa širdimi priimti Jėzų. Visa savo viltis deda į Jėzų. Ir tuomet tas prisilietimas skiriasi nuo minios prisilietimo. Nuo tų, kurie galbūt atėjo tiesiog pamatyti, kokį stebuklą, netikėtumą padarys Jėzus, kokį įdomų dalyką papasakos. O jei tiesiog norisi visą savo esybę, savo spaudančią širdimi, Jėzų būtent ne tik kūniškai, bet ir dvasiškai paliesti. Ir lygiai taip pat ir tas sinagogos vyresnysis, jis taip pat ateina ir iš pradžių Jėzus tarsi
priverčia jį palaukti, netgi dukrelė numiršta ir atrodo, tu, kaip baisu, štai vyresnysis sinagogos laukia, o jam jau pranešė žinia, kad dukrelė numirė. Tačiau tuo metu, kol dukrelė miršta, kaip tik Jėzus padaro šitą stebuklą kraujoplūdžiu sergančiai moteriai ir parodo, kad svarbiausias yra tas tikėjimas. Ir pamoko to tikėjimo sinagogos vyresnįjį, kuris tebe laukia. Mes dar galime atkreipti dėmesį į tokią, galima sakyti, taip nesminę pamoką šitame skaitinyje irgi, kad ta mergaitė 12 metė ir kraujoplūdžiu moteris serga 12 metų. Ir kartais mes, kai žvelgiame į jaunesnius už mus žmonės, į vaikus, į paauglius, tai įsivaizduojame štai, kad tarkim keli metai yra nedidelis laiko tarpas. Bet tai mergaitė 12 metų, tas tarpas, kurį tik sirgo moteris, jis buvo visas gyvenimas. Ir lygiai taip pat mes turime irgi suprasti, kai bendraujame, kad tai, kas mums atrodo mažai arba daug, galbūt kitam žmogui netrodo mažai arba daug. Ir norėčiau grįžti prie stebuklų. Tai štai daug kas minioje, apie tai Evangelija kalba ne kartą, troško tų įvairių stebuklų iš Jėzaus. Bet Jėzaus stebuklai tai yra ne šiaip toksai pasirodymas, šou, kad nustebinti ir apstulbinti žiūrovus, bet kiekvienas Jėzaus stebuklas turi prasmę. Ir šiuo atveju ta prasmė taip pat atsiskleidžia. Viena vertus, Jėzus vėlgi rodo gailestingumą žmonėms, jisai pagaili Jairo, kurio tai venturtė yra dukrelė, ir parodo savo galę mirčiai, bet kita vertus, abiem tai stebuklais jis parodo tikėjimo svarbą ir galę. Ir šiandienos apaštalo Pauliaus skaitinys iš Laiško Galatams, jis kaip tik parodo mums ir paaiškina, koks turi būti tas tikėjimas. Tikėjimas, kuris remiasi ne mūsų darbais, ne tuo, ką mes padarėme, ne mūsų įsitikinimu, kad mes galim įvykdyti visus įstatymo nuostatus, visas taisyklės, bet asmeninis atsidavimas Jėzui. Taigi, ženkime šiandien artin prie Eucharistijos taurės ir visa širdimi pasistengime prisiliesti prie Jėzaus, išpažindami kaip kraujoplūdžiu serganti moteris savo netyrumą su viltimi, kad Jėzus mus apvalytų ir ištobulintų. Amen.